šniūrais einančių būdavo su tom vos ne virgulininkai, kur aparatas stebuklingas, palaikyk rankose, čia tau diagnozuos kompiuteris visas ligas ir aš tau pasakysiu, kokios dabar tau dietos reikės laikytis, kad tavo imunitetas pasigerėtų ir tu išsivalytum visus toksinus iš organizmo. Parsidavinėjo pakankamai gerai, kiek žinau, visur, ir Druskininkuose, ir Biršinė, ir tam pačiam Vilniuje, ir Kaune, pakankamai neblogas pardavimai, ne, būna. Bet pradėjo žmonės, kurie sako, ar iš tikrųjų čia veiksminga, klausimus kelti. Yra simptomai, koks testas padaro, dar anamnezę surinko, kad ką vartojo, kur buvo, kokiam sąlygom rado greitoji atvežė, ne. Tokiu atveju bus taikomas konkretus algoritmas, konkrečiai medžiagai pašalinti. Netgi ta viena procedūra, jinai gali turėti iš ten efektus skirtingus, supranti. Ir įrodyti, kad pavyzdžiui, tu gavai vat, gydymo efektas, vat būtent iš to, kaip sakau, mesk į sieną krūvą šai, kažkas vis tiek prilėtų.